aš būsiu Kęstutis Tarasevičius, atstovausiu draudimo brokerį OnCall. Mes jau 10 metų rūpinamės vežėjų reikalais, ypač draudimo klausimais. Ir iš jų 5 jau aš administruoju žalas vežėjų. Taigi, pirmiausia, aptarsim turbūt statistiką. Praeitais metais fiksuota, kad jau yra skirta baudų apie 4 milijonus svarų. Iš jų, aišku, nepavyksta visus išieškoti, bet valdžia matyt stengiasi. Pagrindinės priežastys turbūt būtų tos, kad vežėjai skundžia baudų skyrimo sprendimus. Vėliau aptarsim kokiais pagrindais. Taip pat matom, kad žymiai yra padidėjęs baudų skyrimo skaičius, 52 procentai lyginant su 14-13 metais. Iš visos bandymų kirsti Lamanšo sąsiaurį fiksuota apie 37 tūkstančius. Maksimali bauda 2000 svarų. Tai yra esama bauda, buvo svarstymų netgi kelti ją ir didinti. Dažnai ją skiria mažesnė, atsižvelgiant į pačią vežėją, pačio vairuotojo veiksmus, kokios buvo priimtos apsisaugojimo priemonės nuo pačių nelegalių imigrantų. Taip pat šiais metais buvo skirta 3300 baudų už nelegalių migrantų patekimą į transporto priemonės. Lyginant su 14 ir 13 metais matoma, kad jų gerokai daugiau. Matomas akivaizdus padidėjimas nelegalių imigrantų ryšių turbūt su esama politinė padėtimi rytuose. Taigi, mūsų statistika iš mūsų klientų 14 metais buvo vos 6 įvykiai, 15 metais buvom užfiksavę 13 įvykių. Ir šiem metam yra jau 4 įvykiai, o šiandien buvo praneštas jau ir 5. Iš tikrųjų, matom, kad žymiai daugiau nelegalių migrantų žalų atsiranda pas vežėjus ir kartu mums tenka jas žalas administruoti. Taigi, išmokos ir rezervai. Aišku, irgi 14 metais nesiekė 50 tūkstančių, 15 metais su rezervais vos daugiau nei 200 tūkstančių ir 16 metais vėlgi apie 30 tūkstančių eurų rezervų. Pastebimas didėjimas ir gerokai. Turbūt didžiausios žalos yra su maisto produktais, nes dažniausiai yra naikinami po aptikimo neteisėto patekimo į priekabą. Toliau, atsakomybė vežėjai. Atsakomybė yra objektyvi, tai yra griežta, jinai reglamentuojama pagal konvencijos 17 straipsnio 1 dalį. Tai yra vežėjas yra įpareigotas gintis, jeigu yra pastebėti pažeidimai. Taip pat 17 dalis ir 17 straipsnio 4 dalis numato galimybės išvengti vežėjo atsakomybės. 17 dalis sako, kad tai yra aplinkybės, kurių vežėjas negalėjo išvengti, o 4 dalis tai susijęs su pačio krovinio pakavimu, sukrovimu, netinkamos priekabos parinkimu. Pavyzdžiui, jeigu buvo vežtas temperatūrinis krovinys, o jisai vežamas su tentu, tai akivaizdu, kad siuntėjas pats užsakė ir jisai pats kaltas dėl to. Kaip gali vežėjas išvengti atsakomybės? Kaip jau minėjau, 17 straipsnio 2 dalis ir 4 dalis. Dėl aplinkybių, kurių
vežėjas negalėjo išvengti. Tai dažniausiai būna valstybinių institucijų veikla, streikai, karai ir panašios aplinkybės. Be abejo, galima būtų paminėti, kad vežėjas taip pat neatsako už žalas kilusias dėl aplinkybių, kurios galėtų būti įvardintos kaip gaisras, savaiminis užsidegimas, dėl pačio krovinio ypatybių, jeigu, pavyzdžiui, vežant grūdus, jisai perkaista dėl tam tikrų cheminių savybių jisai užsidega, tai reiškia, vežėjas yra atleidžiamas nuo atsakomybės. Taip pat dėl vežimo metu kilusių aplinkybių, tai jeigu sprogtų padanga dėl trečių asmenų veiklos, dėl į kelią išbėgusio, galbūt neišbėgusio, o atsiradusios kliūties, kurios vairuotojas negalėjo protingai išvengti, irgi yra atleidžiamas nuo atsakomybės. Bet įrodinėjimo našta tenka vežėjai. Taigi, praktinės situacijos, kaip jau ir minėjau, riaušės, kiti veiksmai, apribotas patekimas į šalį. Tai susiję ir su Rusijos embargu ir panašiai. Šiaip svarstytina situacija, jeigu vežėjas žinodamas, kad veža vaisius į Rusiją ir žinodamas, kad tai yra uždrausta prekė, būtų įdomu sužinoti, ar tai tikrai būtų tik tai siuntėjo atsakomybė, nes vežėjas irgi turėtų įvertinti aplinkybės, suvokti gresiantį pavojų, kad jisai bus nepraleistas pro sieną, kad krovinys greitai gendantis gali sugesti. Migrantų žalos. Dažniausiai sukeliamos migrantų žalos, tai žala pačiam kroviniui, tai būna patekimo metu pažeidžiamas krovinys mechaniškai, užteršiamas netgi fekalijom ir kitais imigrantų reikalais. Padariniais. Taigi kartu su žala kroviniui kyla ir papildomos išlaidos, krovinio utilizavimo išlaidos, krovinio naikinimo išlaidos, taip pat krovinio ištyrimo išlaidos, jeigu to reikalauja gavėjas. Jeigu krovinys yra tyriamas, tai dažniausiai būna arba taip, arba krovinys yra naikinamas, arba jisai paliekamas, jeigu yra tyrimo rezultatai yra pakankamai geri, teigiami, ta prasme, tai nebuvo pastebėtas išorinis poveikis nuo nelegalių imigrantų. Kiekvieno tokio įvykio metu yra samdomas survejeris, kuris atvyksta, apžiūri krovinį kartu su pačiu vežėju, kartu su pačiu gavėju ir kitoms suinteresuotoms šalimis. Tokios išlaidos dažnai tenka draudikui, jeigu vežėjas yra apsidraudęs. Taip pat fear of contamination. Tai dažnai žinomų produktų, žinomų prekinių ženklų savininkai ir krovinio savininkai, jie dažnai naikina krovinį visą dėl baimės, kad krovinys gali būti užterštas, bet nebūtinai jisai gali būti ir užterštas. Tačiau bet koks patekimas trečiųjų asmenų į priekabą yra interpretuojamas kaip krovinio užteršimas. Todėl jisai yra naikinamas. Klausimas, ar vežėjas dėl tokios rizikos yra atsakingas, nes, kaip žinia, vežėjas atsakingas už pačią žalą krovinį. Tai reiškia, jeigu jisai krovinys dėl neteisėto patekimo yra pažeidžiamas, tai žala vežėjui kyla. Bet jeigu jisai nepažeidžiamas, o tik tai yra įtariama, kad jisai būtų pažeistas, tai šitoje vietoje vėlgi yra klausimas, ar tai turėtų būti atlyginama draudiko,
esant tik tai įtarimams, kad krovinys gali būti pažeistas ar užterštas, tokia žala gali būti atlyginama. Bauda. Tai dar vienas klausimas, dėl kurio iš tikrųjų kyla daug diskusijų. Vežėjai gauna baudas už kiekvieną nelegalų imigrantą. Pagrindinės ir esminės sąlygos galbūt ne tiek išvengti baudos, kiek galimybė arba užginčyti, arba sumažinti baudą. Tai yra įrodinėjimas pačio vežėjo valstybės institucijoms, kad jisai padarė įdėjo visas pastangas, kad pats imigrantas negalėtų patekti į priekabą. Tai yra apsaugos sistemos įdiegimas į transporto priemonę, atsakingos asmens paskyrimas ir tai, kad atsakingas asmuo vykdytų priežiūrą tos apsaugos sistemos. Ir taip pat svarbu, kad vairuotojas negalėjo žinoti, ar jis pateko, ar jisai nepateko į priekabą. Kaip žinoma, nelegalūs imigrantai lenda praktiškai visur. Jie atsuka vyrius priekabos, jie prapjauna tentus stogo dalį, jie lenda netgi po ašimis ir taip toliau ir panašiai. Iš tikrųjų, vairuotojas kartais gali nepastebėti, nes įšoka į važiuojančią transporto priemonę. Tai reiškia, ir stovint eilėje arba važiuojant iš lėto eilėje galimas patekimas į transporto priemonę. Taigi būtina turbūt įrodinėti pačiam vežėjui, kad jisai negalėjo matyti ir negalėjo suprasti, kad nelegalus imigrantas pateko į priekabą arba į transporto priemonę. Taip pat pasienio tarnyba Jungtinės karalystės išleido ir rekomendacijas vežėjams papunkčiui, galima būtų išvardinti, o iš esmės tai yra nuoroda, kad vežėjas kaip įmonė veikdama rūpintųsi savo krovinių saugumu, jie turėtų rūpintis, kad vairuotojai būtų tinkamai informuoti apie jiems teikiamas instrukcijas, kad jie turi būti rūpestingi, atsakingi. Patys vadybininkai taip pat turėtų rūpintis, ar tinkamai veikia apsaugos sistema, ar nebuvo patekimo iš išorės į priekabą, tiesiogiai paskrovę. Taip pat įmonė turėtų rūpintis ir pačios saugos sistemos veikimu, tai yra periodiniai tikrinimai matyti ir galbūt sistemų atnaujinimai. Tai yra rekomendacijos vairuotojams, kaip jie turi elgtis, kai jie atvyksta, kai jie važiuoja per sieną, kai jie važiuoja pro muitinės, kai jie patenka jau į Jungtinės karalystės kontrolės zoną. Taigi patikrinimai turi būti periodiniai, jie turi būti išsamus, apeinant aplink priekabą, aplink transporto priemonę, žiūrint ir po apačiai ir pabandant patikrinti tai iš viršaus. Taip pat rekomendacijos yra nestoti po tiltais, apskritai nestoti. Dabar pakankamai populiaru ir pastebėjau pas klientus, tiesiog yra nurodymai užsakymuose, kad nestoti 300 km iki uostų. Jeigu tenka sustoti, pervažiuoti į priešingą pusę, tai parodant, lyg jau vežėjas išvažiuoja iš Anglijos, o ne tik laukia patekimo į Angliją. Taip pat nestoti kolonėlėse 300 km iki uosto, nestoti aikštelėse 300 km iki uosto ir esant galimybėje važiuoti per patikros punktus ir taip toliau ir panašiai. Taip pat yra pridedamas čeklistas, tai ką reiktų tikrinti. Gal nelabai gerai matosi, bet tą informaciją mes galėsime pateikti raštu ir yra berods Linavoje.
Taip, mes tą patį skelbėme. Čia yra tiesiog paimta iš oficialiaus Jungtinių karalysčių pasienio tarnybos. Vairuotojo atsakomybė. Jeigu vairuotojas yra pasirašęs visiškos atsakomybės sutartį, visiškos materialinės atsakomybės sutartį, vairuotojas yra atsakingas už krovinį ir kilusią žalą. Tai iš principo atsakomybė pirmiausia kyla vežėjui. Ir vežėjas turi atlyginti nuostolį prieš užsakovą, tačiau jam išlieka regreso teisė į atsakingą darbuotoją, kuris netinkamai rūpinasi ir patyrė žalą dėl savo aplaidaus galbūt elgesio. Ačiū dėmesį. Tai tiek norėjom išdėstyti trumpai. Dabar tiesiog gal ir galima būtų pravesti diskusiją, tiesiog gal patys esate kažkokių tai įvykių, kurie gali pasidalinti, grįžti į nors slaido, padiskutuoti šitą klausimą, nes tos informacijos yra, jinai yra ištiesuota tik iš Jungtinės karalystės, tik ir Linava yra tą patį paruošusi medžiagą, mes savo ten turim ten tų tokių rekomendacijų, bet viskas yra sudėta ir galim tą viską pateikti. Bet gal norite kažkokių klausimų turite dėl pačių migrantų, ką galėtume atsakyti čia iš karto? Ta prasme, ar viskas aišku, klausimai? O tai čia bus taip seminarė apie žalą krovinį. Čia praktikos kodeksas, kurio visi turi laikytis ir čia nieko naujo jūs nepasakot. Jeigu nesilaikysit, gausim po 2000, bet apie krovinį žalą. Apie krovinio žalą. Taip, kaip mums įvesti tų pretenzijų krovinį? Iš principo... Jūs kalbate, aš atsiprašau, jūs kalbate apie maistą, bet ten nereikia maisto, jisai iššoko, paliko nosinę iš Pakistano ir iš karto ten. Ir metalo siesto gali. Taip, na, iš principo... Nes čia, supranti, Europos įstatymai yra Europos, o Anglas daro kaip nori. Principė, Anglams galioja ta pati Europos teisė, aišku, viskas jiems galioja, bet kaip mums išvengti? Kaip išvengti? Tai pirmiausia, išvengti... Sakykime taip, tai yra pirmos atsargumo priemonės, jeigu yra krovinys gabenamas maisto produktai. Visas kitas krovinys, kuris yra gabenamas, galbūt ne taip saugiai gali būti vežamas ir panašiai. Tai pirmiausia, žalos, kurios kyla su ne maisto produktais, yra minimalios, iki 5000 eurų. Daug dievė ten jos siekia. Veža įrengimus, kažkokius daiktus ir panašiai. Tai visiškai, ta prasme, tai irgi našta kaip ir, bet tai nėra taip skausminga, kai veža jogurtus, sūrius ir panašiai, Danon, dar kokie nors prekiniai. Bet ta prasme, tai pirmos saugumo priemonės dėl maisto produktų. Tai, kaip ir minėjau, 300 kilometrų, ta prasme, tai yra sustojimo zonos, patikrinimai, papildomi, netgi apsaugos įmonės samdomos ir važiuoti per sieną. Dar kartą aš jūs pertrauksiu, tikrai atsiprašau, mes viską suprantam. 98 metais pradėjau Angliją važiuoti. Ir viską, ir gavęs, ir 2000, ir anuliavo, man viską padarė. Bet jūs dabar kalbate 300 kilometrų, eiliai atsidaro priekį duris, supranti, jisai pasižiūrė, ar yra vietos ar ne. Šitas mirktelėjo šviesom, atsisukęs, su akmeniu gavo į priekinį stiklą. Čia mes labai gražiai dabar, supranta, seminarą praveda 300 kilometrų, kalonėlės, tiltai ir panašiai. Bet kaip mums išvengti vežėjai, suprantat? Atsakomybės. Mes vairuotoją ten nutarkuosime, atsiprašant, už grupų žodį yra teismų praktika ir panašiai. Bet kaip suprantat, išvengti to susidūrimo teisiškai su tuo gavėju? Praktiškai. Nes teisiškai, ta prasme, tai yra esminės problemos, nes vežėjas visą laiką yra atsakingas už krovinį. Taip. Ir tam yra skirtos apsaugos priemonės. Tai jeigu mes galim sutartyje apsibrėžti, kokių saugumo priemonių mes imsimės, gabenant krovinį, galbūt parodant tai, kad mes pilnai laikėmės sutartinių sąlygų, kad... Dar kartą jūs pertrauksiu, labai atsiprašau. Jūs dabar kalbat, kaip mums iššaudyti prieš migracijos tarnybą, bet man tai įdomiausia, kaip prieš krovinio gavėją, firmos
panašiai, kuriam vienodai piešė tą migraciją ir panašiai. Jisai pamatė, kad ten buvo, kažkas prapjauta, nebūtinai maisto produktas, kad ir koks geresnis daiktas, jisai ho. Žiūrėk, gal tiesiog papildysiu, jeigu taip, ta prasme, kaip prieš patį gavėją arba pretenzijos, galima pretenzijos reiškėja, tai yra du momentai. Tai yra tai, kad jūs turite pirmą įrodyti, kad jūs ėmėtės visų įmanomų priemonių tam sustabdyti. Jeigu jūs bandėte apsaugoti krovinį ir jūs įrodote, kad aš ir išlipau ir pasižiūrėjau ir kas ten. Atsiprašau, kaip įrodyti, kad aš išlipau? Kaip įrodyti? Nu taip, ta prasme, Na, pirmiausia, tai aš gal siūlyčiau visą laiką turėti. Nu tai čia yra raštė. Palaukite, ir kitą dalyką jūs pasakėte. Kodėl, kad praeinam pro kontrolės punktą, kur patikrina tave, uždeda antspaudus ant CMR, kad uždėjo, tai pervažiuos atranda nelegalą. Ne, tai antspaudo nededa dabar. Deda, ant vieno CMR deda, ant visų nededa, jeigu prašau, ant vieno deda, nenori dėti, nors jie privalo. Jis vairuotojas nuvažiuoja ir pas juos patikrinti. Šiaip Patikrino viską. o žmogus labai teisingai sako, šiandien yra tokia praktika, kad prancūzas nenori lysti į tą puspriekabę ir tų juodukų prieš. Ką Jis sako, tu važiuok toliau, čia viskas okei pasivažiuok. Ta prasme, tai pačio išvengimo to imigranto patekimo, tai reikėtų jau, ta prasme, pasirūpinti, tuo, kaip ir, taip, galbūt fiziškai neįmanoma, kitą kartą, kaip jūs minėjot, įlipa jie tenai stovinčio eilėj. Bet kokia atsakomybė, tai galima visą laiką įrodinėti, kad buvo tik tai viena ar dvi paletės užkabintos, kad jisai sėdėjo ir sulamė. Mes čia kaip nors ir ten jau gausim, negausim, bet kaip dėl tų krovinių supranti? Tai aš ir sakau, ta prasme, pirmiausia, tai yra svarbiausia nusistatyti nuostolio dydį. Nes kitą kartą būna tiesiog labai manipuliuojama nuostolio dydžiu. Tai yra, kaip jau minėjau, baimė būti visam kroviniui užterštam. Tai reiškia, žinomi vardai naikina krovinį visą. Tai pirmiausia, ką jūs turite daryti, tai reiškia ginčyti nuostolio sumą. Nes jūs nesate atsakingi už krovinio neužteršto krovinio sunaikinimą. Tai reiškia, jeigu jisai sunaikino krovinį, kuris nebuvo užterštas, tai jūs nesate atsakingi už tai, ko jūs gavot pretenziją ir... Dar kartą atsiprašau, aš jau labai iš praktikos papasakosiu. Gerai, jisai iššoko, supranti, man prapjovė paletę, pasidarė savo vietą, aš jį išmečiau, supranti, nuvažiavau pas anglą, vairuotoją, supranti, atsiprašant jam vienodai, prapjautą paletę, prasideda, supranti. Tai, supranti, aš negaliu sakyti, kad juodukas buvo iššokęs. Jisai tada sakys, viską pasimk atgal. Tai, supranti, tai ką man čia prisimti tuos dalykus? Kaip tuo dalyku man melktis? Čia yra tokie labai... Aš suprantu, kad vieną dalyką. Ta prasme, žiūri toj situacijai, kas jums labiau apsimoka. Ar pateikti tą dalyką ir tai, kad visgi buvo įlindimas ir deklaruoti oficialiai, ar visgi geriau prisimti paletę kaip nuostolį? Aš taip, pažiūrėjau, nieko nenoriu prisimti. Jeigu Europą prisimant tos juodukus... Čia jau yra rizika važiuoti armiją, kurie mes turim prisimti. Mes tą riziką vadinkim valdyti turime. Žiūrėk, dar pakreipsiu šiek tiek kitaip. Ta prasme, pirma, geriausia, ką mūsų klientai, pavyzdžiui, daro, tai yra išsikviečia draudimo atstovus, ekspertus. Jie nuvyksta, pasižiūri, ta prasme, įvertina nuostolį. Ir tai jau jūs turite pagrindinti, nes jie yra nepriklausomi ekspertai, tai negalima ginčyti šiaip jau ten nuomonės. Ir jie tiesiog parašo, kad tik tai ta dalis krovinio yra sugadinta. Jeigu taip yra parašoma, tada draudimo kompanija turi kompensuoti tos nuostolius, jeigu jūs esate apsidraudę. Arba jūs prisiemat tos nuostolius ant savęs, jeigu nesate apsidraudę. Prevencijos tokios kitokios, ta prasme, tikrinti. Ir jeigu jau atsitinka tokie įvykiai, kaip jūs sakote, tai kolega gerai pasakė, tai arba jūs prisiemate vieną paletę, arba pasakote, kad taip, buvo imigrantas ir tada galite ginčytis su gavėjai, vienas iš dviejų. Tai gerai, o jeigu pavyzdžiui, šitą Prancūziją policija negali susitvarkyti su migrantu, o vienas vairuotojas jisai gali viską patikrinti ir viską jis turi už viską atsakyti. Tai atsakomybė permesta vežėjui. Bet ir tą paletę, man tai supranti, aš taip prieš imigrantus ir man nėra noro užžiauti. Jeigu jūs jau esat garantuoti, kad imigrantai tikrai tenai įlys, tai reikėtų rinktis arba alternatyvų maršrutą kažkokį, tai per kitą uostą. Jūs jau juokaujate. Čia
šnekėkit, ne teoriškai. Teoriškai mes visi žinom. Na, Kad jūs ta prasme, šnekėtumėte realiai, kad jūs suprastumėte aš suprantu, nes aš jūs nesate Na, dabar paliktas Aš ten vairuotojas, nebuvau, tai likimo valiai ir viską turi atsakyti. Pagautus migrantus, mes turim padaryti dabar šitą vežėjai, sutvarkyti visą Europą. Ir viskas, nu. Arba duot Kalašnikovą ir tegul šaudo. Kas prieina prie Mes mašinos. galim diskutuoti apie tai, ką mes galėtume pasidalinti tokią praktiką, kaip viso to vengti, kaip kažką padaryti. Iš to ir nori Bet ta prasme, mes išgirsti dabar kokio gudraus įrašo ar ko nors. Ne, ta prasme, nėra kažkokių tai ten, nu... mes visi žinom tas Ne, bet jūs supraskite, čia draudimo kompanija jums pasakė, kad jie nieko mums nemokės, kadangi mes nesudarėme tų visų sąlygų, kurių neįmanoma sudaryti. Ką turi omeny, gal gali būti... Ne, nu tai šitą jūs praktiškai viską išdėstėt, ką reikia padaryti, vairuotojas stovi eiliai, jisai negali, pavyzdžiui, ten kas 3 minutės lakstyti aplink mašinos ir po mašiną. Ne, ta prasme, žiūrėkite, aš kitaip palenksiu. Tai, kad jūs, čia viskas irgi vėlgi priklauso nuo draudimo kompanijas, kokie yra draudimo kompanijos reikalavimai ir taip toliau. Tai, ką mes čia pasakėm, tai nėra draudimo kompanijos reikalavimai. Tai nėra... Migracijos tarnyba. Jo, čia yra tiesiog bendro pobūdžio rekomendacijos, kaip jum apsisaugoti. Jūs geriau mums pasakykit, ką mes turim padaryti, kad mums draudimo kompanija sumokėtų tą žalą. Pirmiausia, tai draudimo sąlygas reikėtų visas Ne, tai vat persižiūrėti kokios ir turi įvertinti. būti draudimo sąlygos. Kokios draudimo Gal nuo sąlygos? šito reikia pradėti, kadangi praktiškai tą, ką galės padaryti vairuotojas, jisai padarys. Taip, pavyzdžiui, sutarėm. Bet ką dar, kaip turi būti sutvarkyti dokumentai draudimo, tada visų jūs pirmiausia- patarkit, kad mes galim šitą ramiai važiuoti, kadangi jeigu kažkas tai įvyks, sumokės draudimo kompanija. Tai tas vienintelis, aš gal pakomentuosiu, kadangi Kęstutis daugiau su žalom dirbo, aš iš to pardavimo pusės, tai aš sustojau. Kadangi visada būna sąlygų daug prirašyta, mes pasirašom ir šitą. O paskui, kada jau ginčytinas klausimas, tai tada jau draudimo kompanija suranda tiek tų punktų, kad nesumokėt. Ne, visų pirma, tai ta prasme, negaliu pasakyti dabar, kad gerai, dirbom su ten 10 draudimo kompanijom, kurios ten gali pasiūlyti, tarkim, CMR draudimo, ne? Nes mes čia kalbam apie CMR vežėjo atsakomybės draudimą. Tai iš esmės reikia tiesiog, aš nežinau, sakau, gal jūs individualiai ten derinat, gal per brokerį derinat. Bet vienintelis momentas yra tai, kad būtų aiškiai sutarti su draudimo kompanija, kad yra apdraustos imigrantų žalos, o paskui jie ištransliuoja, kokie tai yra reikalavimai. Turi būti aiškus supratimas, tai prasme, jeigu jūs tiesiog neskaitydami taisyklių, bandysite mąstyti, kad ten taip, aš nuo visko esu apsidraudęs, tai tikrai nėra. Dėl to arba jūs turite susitarti patys su draudimo kompanija, arba imti brokerį už ausų ir sakyti, man reikia tos sąlygos. Ir tada tik jūs įderinti. Tai va, ir tada, kai atsitinka žalos, tada sėsti su draudimo kompanijos atstovais ir žiūrėti derinti savo poziciją. Taip, kad visos žalos bus kompensuotos dėl migrantų, tikrai ne, nes gali būti atvejų, kai tikrai nėra jūsų atsakomybės. Tai pavyzdžiui, tikrai yra idealių situacijų, kur vairuotojas ir sustojo, ir jisai tikrino, ir jisai prieš gavo visus patikras ir vis tiek atsirado žala ir jisai, jeigu pateikė savo gavėjui, kad jisai ėmėsi visų protingų priemonių. Taip, bet mes šitą turim įrodyti. Tai ką jisai turi filmuoti, pats save, kaip jisai patikrino mašiną, filmuot mašiną, nes turi važiuoti su video kamera ir Jeigu trumpai visais. rezimuojant, tai kokie turėtų būti įrodymai? 1, 2, 3 ir be jokių. Galbūt tai turėtų būti sąrašas. Tai yra praktikos kodeksas, vienas. Antras. Sąrašas. Čia nesąrašas, čia praktikos kodeksas, vadina anglai jo. Geros praktikos. Neginčiamas. Tai galbūt ir dokumentai apie signalizaciją instaliuotą į priekabą. Kokia priekabė signalizacija? Galima paklausti, jūs minėjote apie apsaugos sistemą kažkokią, apie kokią? Taip, tai vat, kaip kolega minėjo, signalizacija. Signalizacija tą vadinamą. Čia šaldytuvė tavo, bet tenkia prastogą dar kažkur. Tai būna ir tentė dar kažkaip. Kur jūs matėte, rodykite? Nors vieną veikiančią tą, kuri iš tikrųjų veikia gerai. Aš žinokit tikrai nepasakysiu. Ar yra gamintojas? Bet gamintojas. Aš šitą suprantu. Jūs kaip atstovai, kaip sakant, jūs brokeriai. Taip, bet kolega klausė, ką pateikti. Nėra Europoje. Gali būti, bet jeigu jūs turėsite, Kaip galima sakyti sąlygą, kurios nėra įvykdomos? Aš trumpai
suveikė signalizacija dėl objektyvių, pavyzdžiui, dėl priežasčių, kur gamintojo kaltė, ne? Nėra, suprantat, priekabų nėra signalizacijos. Žinokit, yra. Jūs jau šnekate tokį dalyką, nėra. Mes kalbam apie tai. Esam pasidarę, tikrai turim. Ne, tai pasidarė mes, bet tenai yra Durų telpų signalizacijas esam pasidarę. Ta naudojami tai labai mums praverčia. Gerai, bet jeigu Jisai suprantė, čia darys duris, o ką tu nuo to turėsi? suveikt. Visą laiką. paprastas dalykas, tarp mašinos ir prieklausimų viršų užlipo, ten tą pratjojo ir visą. Nu gerai, bet tai yra vėl. Mes bandom minimalizuoti visas priemonės, kuriomis gali patekti nelegalas į vidų. Ne, tai palaukit, tai mes norime turėti salę. Ne, tai čia apie nelegalus mes. Mes galim visi Čia jeigu apie krovinį mane labiausiai domina. Tai jūs žinot, kad mes visi daugiau drausti lietuviškose draudimo bendrovėse. Jūs pasufleruokit, jūs esat čia spesai, suprantat. Nu kaip mums prieš lietuviškas bendrovės dėl krovinio žalos? Tai vienintelis yra susiderinti sąlygas. Jeigu Arba jūs akceptavote sąlygas, kurios nėra tam, yra nedraudiminis įvykis, tai draudimo kompanija tiesiog ateis ir pasakys, nu, mes pasirašėm, sutarėm, jūs suprantate. Viskas okei, bet aš jūsų klausiu iš praktikos, jūsgi brokeriai irgi tuo pačiu. Ar jūs tokias sąlygas esat kokiam večiai suderinti? Taip, esam. Su specialiais limitais, tai prasme, taip, ne visos pasirašo, nes taip, 10 įvykių, važiuok. Kurios nepasirašo? Tai pasakykit, čia mes į seminarą. Negalim, ta prasme, atsiprašau, ta prasme, dėl to, kad tai yra mūsų partneriai, su kuriais dirbom ir negalim tiesiog paimti ir sakyti, kad su tuo nesuderinam, su visais galima suderinti yra kainos reikalas, kaip visą laiką. Ir papildomai, jeigu labai matot, kad yra didelė rizika, didelės vertės krovinys, galite apdrausti krovinių draudimu. Šiaip tai krovinių draudimų nevežėjai. Galite vežėjai. Jeigu, ta prasme, kitas dalykas, galite keisti, aišku, tai skamba labai įdomiai, bet arba veiklos rūšį keisti, arba sumažinti riziką, pavyzdžiui, tada gabenti su šaldytuvais. Taip, aš sutinku, tai yra papildomos investicijos. Bet dabar didėjant tom žalom, tai, nu, ta prasme, gerai, arba jūs turite draudimo paketą suderintą, kuris jums atneša, kaip sakant, padengia jūsų nuostolius, arba jūs patys valdote riziką. Čia nėra arba. Nes čia turbūt nelegalai atsirado labai nesenai, suprantat. Čia šiaip susiję turbūt su Sirijos krize. Paskutiniu metu buvo intensyvėjo tiesiog. Taip, Šiaurės Afrikoje tik padaugėjo. Seniai, bet dabar ypač opi ir, kaip sakau, nu, pas mus ten tikrai nepadvigubėjo klientų per metus, o žalų jau padvigubėjo dėl su imigrantais. Tai ką tai reiškia, ta prasme, ta problema opėja. Ir, nu, gerai dabar, o kas bus toliau? Kiek atvejų yra tokių, kur draudimo kompanija sumokėjo vežėjams tokių atvejų išmokas, kompensacijas? Nu, statistika, kiek mokėjo, kiek ne. Tai ką lietuviško. Taip, jūs išrašė sumą, kiek yra žalos, kiek yra padengta. Bet čia prašė lietuviškų, tai mes negalim atsakyti, kad čia visas yra mūsų tvarkomo žalos yra drausos prie Lietuvos draudimo kompanijos. Negalim to, nu tiesiog negalim pasakyti, nes, nu... Tai gerai, bendrai, koks procentas tada buvo pavyzdžiui iš tų visų žalų sumokėtas, nebūtinai lietuviškų kompanijų? Didžioji dalis aptariamų žalų yra drausta per užsienio draudikus. Mes klausom, kiek yra sumokėta. Kiek yra sumokėta? Taip, pavyzdžiui, už praeitus metus. Tai mes matom, čia yra 150 už 15 metus. Tai yra tikrai susiję tik tai su imigrantų žudimu. Tai daugiausia, ką kolega irgi minėjo, tai yra žala ten paprastam kroviniui, ne maisto prekiam, tai jinai yra tik tai ten apkramtę maišą, nežinau, kažką Jovė ir panašiai. Pėdos, nupėdavo. Tai nemanau, kad tai yra esminė problema, nes šiaip ir dar taip tenais. Nu, žinot, jisai gali su tom savo pėdom tiek man problemų sudaryti, kad jisai padaryti. Tada išlidamas į kišenę įsidėjau smulkmeną už dėžutės, jam patiko. Tai iš krovinių tikrai esam, ta prasme, nu, esam, aš nežinau, ar šunų maistas prie maisto produktų, bet buvo ir šunų maisto pravėrė ir pavalgė, nu, ką darys su to kroviniu. Tai yra trūkumas kažkoks tai kilogramas ir viskas, tu tą gali pasakai, aš galbūt neatsakingai. Tada su maisto produktais, ypač, nežinau, ar visi tikrai dirbote su maisto produktais, bet kas tas yra contamination of feed,
ir jis ten net neliepia jokių. Nieko, viskas tvarkojas. Bet gavėjas buvo stambi kompanija, ta prasme, ir jie nusprendė, kad mes bijom, kad tai gali būti kažkoks užkrėtimas. Mes kaip ten veterinarijos tarnyba. Veterinarijos tarnyba pasakė, kad viskas tvarkoja, viskas jokių ten nėra, ištyrė visus mėginukus, viskas tvarkoja su to kroviniu. Bet gavėjas tiesiog išsigando, kad tai gali būti jo vardui blogai ir jis paprašė utilizuoti visą krovinį. Tai va tokiais atvejais, čia yra, va, ką kolega jau minėjo, ir yra, kalbant apie patį draudimą, yra 50/50. Nes, ką noriu pasakyti, arba draudiminis, arba draudimo kompanija visą nuostolį prisims, arba prisims tik tai dalinį nuostolį. Už tai, kiek buvo reali žala. Tai va, ir tas sąlygas irgi reikia suderinti. O kas ginčysis dabar su gavėju apie tą realią žalą, draudimas ar vežėjas? Ir draudimas, ir vežėjas. Tai ką aš noriu pasakyti, tai kad taip mes jums padėsim, ta prasme, ten administruoti žalas, tarkim, ne, taip mes jums padėsim, mes galėsim parašyti raštus, taip toliau, kad jeigu gavėjas sakys, man neįdomi jūsų draudimo kompanijos ten pozicija ir man mokėkit pinigus, tai žinot, šitoj situacijai... Principe, draudikas atsako už savo sprendimus. Tai jeigu jūs dėl draudiko sprendimo jūs paduotų į teismą ir tarsi tose ribose, kad įvykis yra draudiminis, iš principo, tai draudikas netgi turėtų atlyginti ir teisinės išlaidas kilusias dėl teismo. Ne, tai čia teorija, taip, bet praktikai įdomu čia praktika. Mes esame atlyginę visas už netinkamą sprendimą kilusias išlaidas. Tai jeigu buvo draudiko sprendimas neatlyginti, tai buvo atlyginta ir už pačio kliento advokatą, ir už visas kitas teisinės išlaidas. Vienintelis yra blogumas tam, kai yra, kuo dar papildysiu, komerciniai santykiai. Ir jūs nenorite gadintis komercinių santykių su savo klientu, tai yra labai normali praktika iš tikrųjų. Nenorite gadintis komercinių santykių ir aš palaikau klientą. Taip, aš palaikau klientą, taip dažniausiai vežėjai sako, nors realiai jų atsakomybės, eitume į teismą, mes laimėtume, draudimo kompanija su vežėjų laimėtų prieš gavėją, bet tiesiog dažnai vežėjas sako, aš pasirenku tą paprastesnį kelią, aš negadinsiu santykių, velniai nematė, sumokėsiu 5,000 eurų skirtumą, tarkim, ir aš toliau galėsiu vežti tos krovinį. Tai va, tai, ta prasme, jeigu tokiais atvejais, tai sakau, yra vienintelis, tikrai neapsisaugosite nuo tokių atvejų, tikrai jie yra, egzistuoja, tai vienintelis dalykas yra sutarti tą riziką perkelti draudimui. Vienintelis dalykas. Tai, kad tai reikia sutarti su draudimo kompanija. Aš sakau, kiekviena draudimo kompanija yra skirtinga ir aš negaliu pasakyti vaisto nuo visų. Bet šiaip vežėjų nuomonė apie Lietuvos draudimo bendrovės yra ypač gera. Jau sąlygas, kaip mes darėtume šitas, kad parašytume apie migrantus. Sutinka. Aš dabar suprantu grįžčiau, į sutartus jaunę, sakysiu, greitai peržiūrėti sutartus su mero pataisom. Tai mane ir pasakys. Visą laiką galite rinktis užsienio rinką. Arba rizikuoti, arba likti taip, kaip yra. Nes kiek dabar supratau, vaistų šiai dienai nėra. Nei teisinių kažkokių įrašų į CMR, nei kažką tai nėra. Greitai apsidirbu. Sakau, ta prasme, jūs tikite stebuklą kažkokį, mes pasirinkam tą rinką Anglijos, visi žinom jos riziką. Mes rizikuojat. Taip. Tai dėl to kaip su Rusija. Ta prasme, aš ir neabejoju, bet ten buvo tam medžiagoj parašyta, kaip išvengti. Tai atvažiavau. Kaip išvengti. Žinote, toks nepatingėjo. Ta prasme, labai paprastai. Kur dažniausiai atsitinka? Dažniausiai atsitinka, kai būna vairuotojas sustoja. Iš tikrųjų, tokios praktinės. Ir jisai vėl įlipa, arba net neišlipęs, užsikuria variklį ir toliau važiuoja. Tai ne, reikia išeit patikrinti, kokia situacija yra. Tai galų galia užfiksuoti reikia tą. Jo, ta prasme, fiksuoti tokius dalykus. Taip, supranta, jeigu vairuotojas, jis niekada nepatikrina, jis ten bijo tikrinti, nes kažkokį tai krepšdėsi išgirdo. Dar esame tokių situacijų. Čia kaip jūs sako, čia tie, suprantat, čia yra tie, kurie nenori tikrinti, bet yra esmė, buvo pernai rudenį ir prieš naujus metus, kai uostė
mano praktikoje buvo atvažiavo, sako, pasimkit tuos pas Fransą. Fransas sako, čia visus jau pasiėmiau, važiuok toliau, važiuok. O ten dar daug paliko. Pravažiai kitoj pusėje, tam tada policininkas, kaip sakant, vairuotojas atidarė, pamatė, kad yra, priklėjo policijas, po 5 minučių su to policininku jau draugas. Nu, supranti, buvo kažkokia jų ten tų juodukų, supranti, ten kažkokia diena jie norėjo ten žymėti, kad dėmesį juos nekelia, nekreipia ir ką sukalė, kabina iš akmenų, supranti, pravažiuojant. Tai tas skambino šoferis, sakau, važiuok į policiją, tiek susinervavau. Važiavo, tas surašė prancūzas kokią, 30 lapų tų protokolų. Bet sako, tu nepergyvek, sako, ir mano lengva sudaužti. Tai ko tai ten, gali tik prašyti iš to vairuotojo, kad ten kažko, tai aš kitą kartą jų net uostė pačiam, arba laukiant eilėj. Ne, tai, ta prasme, kitos prevencijos, jeigu jūs nesimsite kažkokių tai veiksmų, arba vairuotojai nesimsite, kitokios prevencijos mes negalim pasiūlyti. Tai vienintelis tada perkelti tą pačią riziką, sakau, draudimo kompanijai, susiderinti, kad būtų aišku. Ir tada, tarkim, ramiai savo gyventi iki kol ten... Dar vienas klausimas. Taip, jūs esat protingi. Tai kokį šabloną reikia įkalti į SMR draudimą, kad paskui draudimo kompanija negalėtų nemokėti? Greičiausiai gal susirašinėjimas visas pradinis, dėrybos turi vykti būtent kalbant apie tai. Ne, jeigu nebus taisyklės. Bet susitarimas dėl sutarties irgi yra dalis sutarties. Bet aš net dabar pagalvojau, dabar kiekviena bendrovė turi savo draudimo taisyklės. Tuose taisyklėse apie šitas turbūt nėra. Šiaip tai ir nelabai skaitęs ateičiai. Tai aš tiesiog siūlyčiau galbūt iškart aptarti tai, klausti pardavėjo, ar tai yra drausta, kokiam sąlygom tai yra drausta. Gerai, o jūs savo praktikui, jūs vyrai pasakykit mums, kam tas seminaras skirtas, ar jūs savo praktikui, ką jūs darot, priedą prie taisyklių ar ką? Taip, tai yra specialūs suderinimai, to prasme, dėl rizikų. Taip, priedai yra, kaip sakai, draudimo kompanija turi ką? Polisą, ne? Ir taisyklės. Taisyklėse yra numatyta tai visi nedraudiminiai įvykiai. Tai jūs juos pasižiūrėkite, jeigu jūs matote, kad ten yra neteisėtas patekimas į transporto priemonę ir tai yra nedraudiminis įvykis, automatiškai tarkitės, kad šitas punktas būtų trauktas lauk. O jeigu jo aplamai nėra jokio kitus? Tai jūsų atsakomybė dėl migrantų yra drausta. Ta prasme, vėlgi, gali, kokie yra reikalavimai draudimo kompanijos? Jeigu yra kažkokie reikalavimai... Bet man reikės įrodyti, kad jisai padarė tokiu atveju, tas nelegalus, tą žalą. Supranti, o jeigu to nebus juoduko, supranti, juodukas man pasiaiškina. O tai kam jo reikia? Ta prasme, jisai, jūs gabenate krovinį, jis yra sugadintas, taip, sugadintas dėl imigranto, visiems aišku, priežastis nieks to. O kam aišku? Sakys, mums neaišku draudimo kompanija, o tam momente kaip ir... Kodėl? To asmens jau nėra, jis iš šoko. O tai kam reikia to asmens, kad jisai dėl franšizės, taip, jūs neatgausite tos franšizės. Kaltininko nėra, greičiausiai nebus. Bet, ta prasme, o kam reikia to kaltininko? Tas yra pasiekmė dėl imigranto ir draudimo kompanija turi reguliuoti nuostolį. Aš nelabai suprantu, kokią jūs patirtį turite. Papasakokite gal. Nereikia čia. Čia tik viena per patirtis tokia. Na, pirmiausia, dar galbūt atkreipti dėmesį į tai, kokiu pagrindu buvo atmesta žala, jeigu jūs turėjote tokį įvykį ir kalbėkite dėl naujo poliso, kad tokios sąlygos nebūtų. Jeigu šiaip atvirai, tai aš jokių būdų, supranti, stengiausi neužkabinti ir meluoti, kad ten ne emigrantas, ten vairuotojas padarė ir panašiai, nes jeigu tik jisai anoj pusėje išgirstų, kad ten buvo tas vadinamas juodukas, tai ten blogai. Užkaitė, sakau. Iš tikrųjų, taip yra, patikit čia. Kiti klausimai, pasidalinimai. Esam dar vieną paminėsiu, esam turėję tokių, kur tai susiję gal ne tik ir su krovinio žala, bet ir su pačia transporto priemonė. Pavyzdžiui, esam turėję tokių atvejų, kur važiavote į greitkelį ar kažkur tai ir pasiėmė akmenį, tokį neblogą luitą ir privažiuojančią transporto fūrą, metė akmenį, tai vos vairuotojo neužmušė. Ta prasme, jisai
vairuotojas kaltas. Ne, nu, Nekontroliavo. Ne, tai aš jums sakau, jūs dabar pasakojate atvejį, kaip va, buvo man. Tai suprantat, net jeigu policininkas, jisai yra vis dėlto teisės saugos atstovas, suprantat, Ramina sako, tu nepergyveni, sako, čia visiems būna ir mano mašiną sudaužė, tai mes bejėgiai vadinasi prieš jūs. daugiau, mažiau, jeigu jisai gali, nu, teoriškai galima išvengti, o kaip jūs tą įgyvendinsite, tai jau yra jūsų klausimas. Čia Kaspa, jau mes per toli dėjome. Nežinau, jeigu daugiau klausimų. O tai kokie tam priedė, ant ko ten akcentuoti tam prie to SMR draudimo? Nes dabar turbūt SMR draudimuose taisyklėse ar yra apie migrantus Lietuvų, nu lietuviško ergo ir ten visokių. Aš negaliu dėl visų sakau kompanijų pasakyti, tikrai ne visų prisimenu. Bet standartinėse taisyklėse ar yra? Pavyzdžiui, IFE, žinau, kad tikrai, man atrodo, nėra to reikalo. Ta prasme, jie draudžia migrantų žalos. Dėl ergo negaliu pasakyti, neprisimenu. Bet jeigu, ta prasme, jums įdomu, aš jums galiu tiesiog ką padaryti, bent vieną tokį darbą, gal naudingą, tai yra surašyti komentarą dėl taisyklių, pavyzdžiui, tų 5 top Lietuvos draudimo kompanijų ir surašyti, kur jums atkreipti dėmesį. Ir jums tokia nauda, kad bent dėrybos jūs galėsite panaudoti, kad man tai yra pirma reikalauti, kad būtų padaryta be apribojimų. Antras, tai jeigu draudimo kompanija nesutinka, tai yra dėrėtis tai, kad būtų X įvykių iki X sumos. Pavyzdžiui, 2 įvykiam iki 50 000 eurų limito. Nes jeigu draudimo kompanija neribotai padarys, tai tiesiog jums bus automatiškai brangesnė draudimo. Tai galite suderinti, tai jeigu jie nesutinka, ta prasme, įtraukti sąlygos, kad visiems galioja įvykiam be problemų, tai tada antrą punktą galite naudoti, kad būtų limitavimas 2 įvykiam 50 000 eurų, kažkas panašaus. Nu, šiaip tai brokio rado. Visiškai teisingai. Tai klausimas, kodėl jūs čia taip duodatės brokio darbą? Ką? Nu, kad brokerį į vietą pastatyti. Tai ne brokerį, bet brokerį. Brokerį į vietą pastatyti. Tai tą padarysiu, ta prasme, tam, kad, nu, gal kažkokios tai išsineštumėte tokios minimalios naudos. Tai gal kažkokių kitų klausimų turite susijusių. Siūlymas toksai, kitą kartą, kai ruošti seminarą, tai pasiruošti rimtai, o neaiškinti kažkokias abstrakčias teorijas. Jeigu seminarą, kad dėl migrantų ir padarytų žalų, tai būtų konkrečiai pasiūlymai, kadangi tas keičiasi. Jis nėra pastovus. Taip sakant, vienos panašiai. Tai buvo daug migrantų, įsileido, ir jų bus dar daugiau. Ir kad šnekėti konkrečiai, jums reikia daugiau susirinkti informacijos konkrečios, o ne aplamai. Taip sakant, ore paišyti burbuliukus. O konkrečiai, kaip ir kolega klausia, konkrečiai, ką jūs gali patarti, ką reikia, kad sumažinti tos nuostolius. Tai gerai, galim... Pirmiausia, imtis teisinių veiksmų turbūt. Pirmiausia, teisinių veiksmų imtis. Jūs neteisiniais veiksmai negali padaryti, paprastas dalykas. Jūs netgi tam emigrantui užneškite snukį, kad tai yra neįmanoma žalą. Tai paliekam jos ramybę, jisai padaro tą žalą ir visai tai... Jam tos kavos, o vairuotoją pasodins į cypę. Kaip su tais kroviniais momentais? Tai aš kaip ir minėjau, tinkamai nustatinėti žalos dydį reikia. Pirmiausia vietoje. Nes jeigu jis reikalauja už visą krovinį atlyginti, tai yra taisyklė, ką jie visą laiką daro. Tiek, kiek susidūriau, tiek, kiek jie visą laiką yra pretenzija visai pilnai praktiškai. Aš jums aiškinu, va dabar va žmogus pasako. Sumažinti sumą. Samdai nepriklausomas ekspertas. Atvažiuoja transporto priemonė, jau yra pažeidimai. Gavėjas yra arogantiškas. Jisai iš karto pasako, nenoriu popierių, nenoriu parašo, važiuok tu iškėlų. Tai kur man dabar skambės? Reiškia, reikia kreiptis į užsakovą. Instrukcijas turi duoti. Užsakovas, ką toliau daryti vežėjai. Ar grąžinti krovinį, ar gavėjas turi priimti. Aš kreipiuosi į draudimo bendrovę. Tai sakys, tai davai tada, kur tu įsikrauni, žiūrim, kas jūs. Tai kaip mums elgtis tokiais atvejais?
kreiptis į užsakovą, gauti instrukcijas. Taip. Yra užsakovas. Tai pirmiausia, paskutinio momentu, kad nesužinotų paskui. Iš Ne, karto tai, ta pasikeisti prasme, užsakovą, tai- koks tu esi buvo. Bet tai, ta prasme, arba mes einam ir sprendžiam problemą, arba mes slepiam ją. Tai reikėtų pasirinkti tą... Kaip Tokia elgtis? paslėps, jeigu Nu, tuo Aš momentu. suprantu. Kaip elgtis tuo momentu? Jisai net nenori, supranti, pamato, atidaro, vėl uždaro. Oi, aš nenoriu net žiūrėti ir čia. Žiūrėkit, ta prasme, galutiniam variantui jūs neišvengsi to, kad pamatys, kad ten buvo kažkas, tai Nu, jisai pamatys. neverta ir slėpti. Ta prasme, tai reiškia, jūs turite informuoti. Jūsų klausiu. Jisai pamatos. Ir jau tai toliau jis nenori nieko, nei priimti nieko. Jisai pasako, tu važiuok atgal. Į rytų Europą. Važiuok, sako. Taip, Nu, ir dabar skambinu į bendrovę, ne ten, IFA minėjot ar ko. Tai, okei, siūsim komisarą ir panašiai, suprantate, jie visi turi. Tai kur iškrovimas vyksta, iškrovimo nevyksta. Kaip mums elgtis su tokiais atvejais? Jūs turite kreiptis į savo užsakovą ir gauti instrukcijas, kur važiuoti. Ar į siuntimo vietą, ar pas gavėją palikti, jie tarsis, kad iškraus kažkokią trečią šalį. Matote, kad visą laiką būtina, jeigu gavėjas nepriėmė krovinio, tai jūs daugiau nebeturite ką daryti, tik kreiptis pas užsakovą. Ir jisai toliau instrukcijas nurodo. Jeigu instrukcijos neduodamos, jūs turite teisę realizuoti greitai gendantį krovinį. Jeigu kaštai sandėliavimo gali viršyti krovinio vertę, jūs galite iš karto jį realizuoti. Visą sumą jūs turite kompensuoti krovinio savininkui, o ta prasme, jeigu kažkurio dalies nepavyksta kompensuoti, jūs turite iš savo lėšų kompensuoti, jeigu tai buvo. Jeigu buvo įvykis dėl jūsų kalties, dėl imigranto ar kažkas panašaus. Taip, kad jis negali atsisakyti krovinio, jis turi priimti jį ir įvertinti nuostolio dydį. Krovinio savininko pareiga ir įvertinti nuostolio dydį. Jisai įvertina nuostolio dydį, jeigu jisai užsimerkusiam akim, visas krovinys sugadintas, siunčiat komisarą, tikrina, daro tyrimus, kuri dalis yra sugadinta. Už tą sugadintą krovinio dalį vežėjas atsako. Draudikas Jūsų labai geras kompensuojamas. buvo pasiūlymas, kad jūs mums paruošit kažkokią tai tokį variantą, ką mes turim reikalauti tam, pavyzdžiui, iš brokerio, kokios turi būti sąlygos, kad mes galėtum kontroliuoti. Kadangi mes praktiškai nedraudėjai, mes vis vien žinom mažiau negu, pavyzdžiui, draudėjas. Jisai visada mus apgaus, jeigu norės apgauti, jeigu yra toks tikslas. Tai padarykit mums kažkokį tai šabloną, mes darom sutartį ir mes žiūrim, tikrinom, aha, gerai, viskas gerai. Ir draudimo kompanija mes žinom nors 90% garantuoti, kad mes atgausim kažką. Tai, o iš savo pusės mes viską padarysim. Ir tada dar šitą, kokių įrodymų, kokį dokumentaliai, kaip mes galim įrodyti, kad mes padarėm viską, 100%, kad tas krovinys būtų išsaugotas. Tai niekad neįrodysit, yra toks. Ne, tai kodėl? Pavyzdžiui, teisme yra teismų praktika ir, pavyzdžiui, kažkas tai įrodė, kažkam tai atmetė. Tai mes galim pagal teismų praktiką žinot, ką mes turim padaryti. Ar yra, o kitas klausimas? Mes galim nieko nedaryti, bet surinktus papėjimus ir viskas, kad nuėmė teismą. Čia viskas šviežia, kiek suprantu. Atleiskite, aš dar vieną klausimą turiu. Čia gal... O teismuose bent yra tokių bylų? Iš mūsų žinomų, tai ne. Iš pradžių galbūt klausimų, ta pirmoji dalis bus būtent mūsų vežėjams, o paskui galbūt ir jums reikės adresuoti. Ar yra poreikis dabar Jungtinėje karalystėje turėti kontaktų su teisininkais, ar jūs turite kažkokias tai rekomendacijas? Vežėjams, ar jums čia be problemų? Ta prasme, jeigu ten atsitinka dėl... Taip, dėl... Čia gali būti ir prieš valdžios institucijas, tai prieš pasienio tarnybas, nes ten ir baudos skiriamos vienas dalykas, antras dalykas dėl krovinio žalos. Matote, Dėl baudų skirimo galim kontaktus su advokatu galim gauti, galim pateikti. Aš tą klausimą neatsitiktinai uždaviau. Praeitą savaitę skambina vienas iš mūsų asociacijos narių. Ir sako tokį paprastą dalyką. Pas mūsų mašina važiavo į Jungtinę karalystę. Jungtinėje karalystėje buvo surastas nelegalas. Mašina liko sulaikyta, žadėjo gražinti ant su kroviniu ją po 2 dienų, praėjo savaitę dar negražina, į ką man kreiptis ir panašiai. Tai va tokiu atveju, aš suprantu, čia jau reikalingas teisininkas. Šiai dienai turiu sulaikytą mašiną, kurios stovi 1,5 mėnesio. Taip. Tai gerai, bet to...
Ne, viskas aišku, bet tai tokiu... yra vėl, ta prasme, kaip visą tą valdom, nu, tai bendraujam su visom teisiniam jų... Tai va čia ir kyla klausimas, nes vairuotojas klausimo neišspręs, jūs esate toli, jums reikia ieškoti teisininko dirbančio Jungtinėje karalystėje. Taip, pavyzdžiui, mes kaip įmonė taip turim, sakykime, atsakingą, ne tik atsakingą, bet su tais, kuriais jau esame ne vieną kartą bendravę, mes per juos bandom teisiškais formalumais, tais teisiškai teisingai. Yra terminai, yra sąlygos, yra panašiai. Atsakyti tam tikrus klausimus visus ir išsireikalauti, kaip galima greičiau grąžinti transportą. Taip, teisingai. Iš praktinės pusės irgi priminėt vieną situaciją, tai buvo, kur irgi kirto, ten rado nelegalių migrantų, arba ten yra buvo statys dar su kroviniu, ten nelegaliu ir sulaiko. Ten krovinį būna arba sulaiko, ten, nežinau, arba, pavyzdžiui, tenais atsisako, arba parašo, kad tenais, kad, ne, čia kalbėkim tik apie sulaikymo krovinį. Sulaiko krovinį arba pačią transporto priemonę. Tai ką reikia daryti, tai yra susitikti iš karto su vietiniais advokatais. Tai mes juos, jeigu čia buvo jūsų klausimas, tai mes kontaktų tikrai turime ir galime patarti. Kitas dalykas yra klausti draudimo bendrovės, ką man toliau daryti, pavyzdžiui. Ir gal irgi padės. Taigi čia apie atsakomybės draudimo kalbą. Nes jeigu krovinys yra sulaikytas. Bet šiaip tai yra kreiptis į advokatas, vietinis jie geriausiai išmano ir turiu dar vieną patirtį, tai yra tokia, kad ką padarė tie advokatai, jie paprašė įrodyti, va čia jūsų klausimas, kuris klausite, kaip įrodyti, ne? Jie advokatai paprašė, atsiųskite savo procedūras, kurį vairuotojams duodat, kad jūs ten turite po sustojimo patikrinti transporto priemonę. Nu, praktikos kodeksą. Taip, Jo, praktikos kodeksą, kad jūs to vairuotojai pasirašė, kad jūs laikotės, taip, ir vairuotojo paaiškinimo parašyti. Ir kitas, nežinau, kokias dar gali būti patikimos. Tokios bendros procedūros, kad jūsų vairuotojai to laikosi daugmaž. Kad tokių įvykių neturėjot praeity ir panašiai. Jeigu tą atsiųskite, nes čia realus atvejis, mes atsiųskime. Gerai, gal ir neturėjo tas klientas, bet jisai parašė, kad aš turiu dar tą procedūrą. Ir advokatė pateikusi tą visą medžiagą, tai Border Force, jie sako, gerai, super, matom, kad visas šimtas įvykis, čia nebuvo jūsų 10 įvykis ten porą metų, ar kažkas panašaus, mes paleidžiam ten krovinį ir tą transportą priemonę. Už ką čia jį sulaikys? Ten už kitus dalykus. O tai greičiau praktikos kodeksas ir cigaretės, tai čia žinai. Gerbiamas Linai, bet jeigu jūs turite galimybę pateikti bent jau kažkokius tai kontaktus, dar kažkas tai teisininkų, tai prie tų pačių 5 rekomendacijų, ką jūs žadėjote, tikrai busim dėkingi. O gal vairuotojas pats pasadins tus migrantus? Cigaretės jau reikia, kad grįžtų atnešti. O kam tas bus vežėjas? O vairuotojas silpnynis paėmė iš migrantų ir dažė. Visi čia variantai. Ne, tai tas legalus, jau štulis vairuotojų moka, skaitau jau tas legalus. Ne, tas keleivių pervedimas. Čia keleivinė. Tai licenzijos įtrūks. Čia paskui gauna, jisai supranta, Čia bauda visiems bylą ir aš jau labai patenkintas, aš jau parodau žemėlapį, kur kalėjimas Anglijos. Ir paskui kartu eina į tą kalėjimą, ne kad vairuotojas ir keleivis. Ne, yra O iš uždarė vieną. paskos direktorius dar įmonės. Uždarė pusę metų, už kartais ten technikam tik pakaro. Gal kažkokių kitų klausimų turite? Koncentruojamės į priedus.